Jeigu tu esi apšvietėjas, tai keliauk, žinai, atlikti praktikas, padėk ten nemokamai ir taip toliau kino aikštelėse, bet kur, rašyk žmonėm. Jeigu tu esi muzikantas ir kuri kažkokius dalykus, tai rašyk kažkokiems, žinai, atlikėjams, sakyk, kad pasidalinkit mano dainom, jeigu smagu, gal galiu apšildyti jūsų koncertus. Yra begalės irgi tokių būdų, bet svarbiausia yra drąsa, drąsa ir pasitikėjimas savim, nes yra žiauriai daug žmonių, kurie kuria, bet bijo parodyti. Ir tai yra, matyt, vienintelis trukdis, kuris, žinai, trukdo kažką jau profesionaliau pabandyti ir suprasti, ar čia tavo yra iš viso, ar iš to aš ir noriu valgyti duoną, žinai, filmavimą ir taip toliau. Tai varyk į filmavimo aikšteles, prašyk, kad noriu atlikti praktiką, pareguliuoti fokusą, ten pažiūrėti, kaip darosi tie dalykai ir taip toliau ir taip toliau. Ir žiūrėti, ar tai nori daryti ar ne.